Esu vaikų gydytoja ir nuolat matau sergančius vaikus ir nerimaujančius tėvus. Nuolat savęs klausiu, ar viską padariau, kad šie vaikai nesirgtų. Gal mes galime padaryti daugiau? Juk gyvendami sveikai galime užkirsti kelią daugeliu ligų. Galbūt dar ne viską žinome apie sveiką gyvenseną. Gal vaikai neturi tinkamų higienos, mitybos, fizinės veiklos įgūdžių. Aš galiu jums padėti. Susitikime šeimų ir vaikų stovyklose, susitikime paskaitose, seminaruose, žaidimuose, akcijose. Kartu mokysimės ir mokysime vaikus. Juk vaikai nori augti sveiki. Mes norim augti sveiki!